Tada buvau 39 metų koledžo profesorius. Su grupelės studentų ir savo žmona 3 savaitės keliavome po Europą. Paskutinę kelionės dieną Paryžiuje 11 valandą man pradėjo kraujuoti skrandis. Kai tai nutiko, skausmas, kurį patyriau, buvo stipriausias, kokį tik esu jautęs savo gyvenime. Jis mane tiesiog nublaškė ant grindų. Aš spardžiaus, rėkiau gulėdamas ant grindų. Mano žmona iškvietė greitąją pagalbą. Jie išvežė mane už 8 mylių esančią ligoninę. Mane apžiūrėjo 2 daktarai, tiksliai žinojo, kas man yra. Tada jie mane išvežė dar į kitą ligoninę operacijai ir aš buvau paliktas ten laukti, nes nebuvo laisvo chirurgo tuo metu atlikti operacijai. Gulėjau toje ligoninėje apie 10 valandų, be vaistų ir visiškai be jokio dėmesio, tik laukdamas chirurgo, kuris man galėtų padaryti operaciją, kuri jau buvo kritinė. Atėjus vidurnakčio į palatą, atėjo medicinos sesuo ir pasakė, labai atsiprašome, bet negalime jums rasti chirurgo šiandieną, tik rytoj. Ir kai tai pasakė, žinojau, kad man galas, žinojau, kad mirsiu. Vienintelis dalykas, kuris mane laikė gyvų, buvo tik tai, kad aš nenorėjau mirti. Aš buvau užsigandęs, nes buvau ateistas, netikintis žmogus, kuris gyveno vien dėl to, kad galėtų pasimėgauti dabar ir šiuo metu, ir mirtis atrodė baisiausia, kas tik gali nutikti. Tiesiog laikiausi vilties, kad jie man ras chirurgą ir išspręs problemą, bet kai ji pasakė, šiuo metu negalime jums padėti, savo žmonai tariau, mums laikas atsisveikinti, nes aš mirsiu. Ji paėmė mane už rankos, sakė, kaip stipriai mane myli, aš pasakiau, kaip stipriai ją myliu, mane tie prisiminimai labai liūdina. Mes atsisveikinome, mes buvome susituokę 20 metų. Negaliu apie tai kalbėti, nes kiekvieną kartą pradedu verkti. Ji prisėdo, nes suprato, kad viskas baigta, ir aš supratau. Buvo taip sunku žiūrėti ją verkiančią, todėl užsimerkiau ir praradau sąmonę. Tikriausiai buvau be sąmonės labai trumpą laiką, galbūt porą minučių, ir vėl atgavau sąmonę. Atmerkiau akis ir pamačiau, jog stoviu prie savo lovos. Puikiai žinojau, kur esu ir kokia situacija. Jaučiausi labiau gyvas, labiau tikras, nei bet kada anksčiau. Žmonės klausė manęs, ar tu buvai lyg vaiduoklis, buvo atvirkščiai, aš buvau labai gyvas. Apsižvalgiau palatoje ir pamačiau, kad kažkas guli. Pasilenkiau ir pasižiūrėjau į veidą, ir man atrodė, kad ten buvau aš. Bet pamaniau, kad tai neįmanoma, nes aš stovėjau ten, aš gyvas, man nebeskauda. Pradėjau kalbėti žmonai. Ji negalėjo manęs girdėti, negalėjo manęs matyti, bet aš maniau, kad ji mane ignoruoja ir labai ant jos supikau. Supikau už tai, kad ji mane nekreipė jokio dėmesio. Šaukiau jai, kas čia vyksta, kodėl čia yra kūnas, kuris atrodo kaip aš. Pradėjau įtarti, kad tas kūnas, kuris guli, yra su aš, bet nenorėjau apie tai galvoti, nes tai man buvo per daug baisu. Pradėjau vis labiau ir labiau jaudintis ir liūdėti. Viskas man atrodė keista, žinote. Maniau, kad tai negali vykti, kad tai neįmanoma. Išgirdau žmonės švelnių, malonių balsų man sakančius, Hovardai, dabar turi eiti kartu su mumis, ateik greičiau.
Aš išėjau iš palatos ir ten buvo žmonės, koridorius buvo niūrus, pilkas, neriškus, nei tamsus, nei šviesus, tiesiog pilkas. Ir jie visi toje pilkynėje, vyrai ir moteris, ką jie dėvėjo, atrodė lyg daktaro rūbai. Ir aš paklausiau jų, ar jie yra daktarai, kurie mane operuos. Pasakoju jiems, kad man yra blogai, kad man reikia operacijos ir aš mirsiu, jeigu į mane bus padaryta. Jie sako, mes žinom, žinom, einam su mumis. Aš palikau palatą, kuri buvo tikra, ryški, skaidri, ir išėjau į koridorių, kuris buvo pilkas, niurus. Ėjome labai ilgai. Ten nėra laiko. Bet jeigu reikėtų atkurti kelionę, kaip palyginimui būtų reikėję nueiti iš Nešvilio į Luisvilį, kai ėjome, jie ėjo šalia manęs. Tunelis vis tamsėjo ir tamsėjo. Kuo toliau ėjome, tuo labiau jie darėsi man priešiški. Kur pirmoje buvo be galo malonus, kad eičiau su jais, vėliau pradėjo man sakyti, greičiau pasiskubink, tylėk, baig klausinėti. Taigi mes priėmė visišką tamsą. Aš buvau visiškai persigandęs. Tie žmonės pasidarė tokie pikti, nežinau, kur esu. Pasakiau jiems, toliau aš su jumis neisiu. Jie sako, tu beveik atėjai. Ir mes pradėjome muštis. Aš stengiausi nuo jų pabėgti, jie pradėjo mane stumdyti, tampyti ir jų susirinko daugiau. Kur pirma buvo keletas, toje tamsuje buvo galbūt šimtai ar tūkstančiai, ir jie žaidė su manimi. Jei būtų norėję, būtų galėję mane sunaikinti, tačiau to nedarė. Ką jie norėjo man padaryti, tai sukelti skausmą. Galima sakyti, jie tai darė dėl malonumo, tačiau jautė ir vidinį pasitenkinimą iš to skausmo, kurį aš patyriau. Man labai skaudu prisiminti ir pasakoti, ką jie man darė, todėl visko nepasakosiu, nes tai yra per daug žiauru. Bet pagrinde jie mane draskė, kandžiojo, braižė nagais, plėšė. Aš bandžiau apsiginti, pabėgti nuo jų, bet jų buvo per daug. Galiausiai guliau ten ant grindų visas sudraskytas. Visur jaučiau skausmą, viduje, išorėje. Tačiau sunkiau pakelti buvo ne fizinis skausmą, tačiau emocinis skausmą, dėl to, kas man ką tik nutiko. Visiška degradacija, kurią ką tik patyriau. Tačiau nejaučiau, kad tai buvo neteisinga ar klaidinga. Aš išgirdau savo balsą. Tai nebuvo kažkieno kito balsas. Tai nebuvo Dievo balsas ir aš girdėjau jį kalbant, bet aš nekalbėjau. Gal tai buvo mano sąžinės balsas, nežinau, bet jis man sakė, melskis Dievui. Pagalvojau, aš netikiu į Dievą. Melskis Dievui. Pagalvojau, jei ir galėčiau melsis, aš nebežinau, kaip tai daryti. Nebuvau meldęsis gal 23 metus. Kai buvau vaikas, mes melzavome sekmadieninėje mokykloje. Pradėjau mąstyti, ką mes sakydavome.
recite something that I'd learned. That's what I thought a prayer was then. So I'm kažką panašaus, Viešpats yra mano išganytojas, kasdienės duonos duok mums šiandien, mano šalis yra, ne, tai ne malda. Mašiau toliau, nors ir einu per tamsiausią slėnį, mūsų Dieve Tėve. Ir vėl susimaišiau, negalėjau prisiminti, kaip melstis. Ir tada tie žmonės, kurie buvo aplink mane, kiekvieną kartą, kai aš paminėdavau Dievą, jie jautėsi, lyg ant jų būtų pilamas verdantis vanduo. Jie pradėdavo rėkti, šaukti garsiau nei galima įsivaizduoti. Kitas dalykas, kuris vyko, buvo tai, kad jie negalėdavo ištverti buvimo šalia manęs, kai aš kalbėjau apie Dievą. Jiems buvo taip skausminga klausytis apie Dievą, kad jie pradėjo trauktis ir trauktis šalin. Jaučiau, kad galiu juos nustumti šalin, kalbėdamas apie Dievą. Toliau bandžiau prisiminti maldas, vėl ir vėl maišiausi. Ir ilgainiui pastebėjau, kad tų žmonių nebėra ir aš vienas. Vienas ten buvau visą amžinybę, ką turiu omenyje sakydamas, tai kad ten nėra visiškai jokio laiko jausmo. Mąsčiau apie savo gyvenimą, mąsčiau, ką aš dariau ir ko nepadariau. Ir priejau prie išvados, kad visą savo saugystę gyvenau savanaudišką gyvenimą. Mano vienintelis Dievas buvo pats sau. Supratau, kad buvo kažkas labai labai netaip su mano gyvenimu ir kad žmonės, kurie mane puolė, buvo tokie kaip aš pats. Jie nebuvo monstrai, nebuvo demonai. Jie buvo tokie, kurie nesuprato prasmės, dėl ko jie gimė ir gyveno pasaulyje. Jie nesuprato. Ir gyveno savanaudišką, žiauraus elgesio su kitais gyvenimą. Ir dabar yra pasaulyje, kuriame nieko daugiau ir nėra kaip tik tai. Nieko daugiau kaip tik savanaudiškumas ir žiaurumas. Ir dabar jie pasmerkti daryti tai vieni kitiems ir savo patiems, tikriausiai per amžių amžius. O dar ir aš buvau to dalimi. Ir atrodė, jog nors ir nenoriu būti ten, atrodė, kad tai tinkama vieta būti man. Jaučiau viduje, kad tai yra tai, ko aš nusipelniau, nes taip gyvenau. Negalite net įsivaizduoti, kaip emociškai skausminga buvo tai suvokti. Ir aš guliau ten be pabaigos, mąstydamas apie savo tikėjimą. Ir kažkur mintise iškilo vaizdinys, kur aš buvau dar vaikas, sėdintis sekmadieninės mokyklos klasėje ir dainuojantis Jėzus myli mane. Girdėjau savo mintise, Jėzus myli, tai žinau. Ir kai prisiminiau tai, aš galėjau girdėti visą tai ir jaučiau širdyje, kad mano gyvenime buvo laikas, kai buvau jaunas ir nekaltas, kai tikėjau į kažką gero, kai tikėjau į kažką kitą nei save, kai tikėjau į kažką, kuris pats geriausias, pats galingiausias, kuriam tikrai, tikrai rūpiu, ir aš norėjau, kad tai grįžtų. Tai, ką aš praradau, išmečiau ir išdaviau, aš noriu, kad tai grįžtų. Aš nepažinojau Jėzaus, bet norėjau pažinti jį. Aš nežinojau jo meilės, bet norėjau sužinoti jo meilę. Aš nežinojau, ar jis tikras, bet norėjau, kad jis būtų tikras. Nes vienu gyvenimo momentu tikėjau kažkuo, kai buvau vaikas. Nežinojau, ar tai tiesa, bet norėjau patikėti, kad tai tiesa. Taigi garsiai ištariau, Jėzau, prašau, gelbėk. Ir jis atėjo.
Pirma tai buvo mažas šviesos taškelis ir labai greitai tapo ryškia šviesa. Ji buvo tokia stipri, kad jei išviestų šiame pasaulyje, mane paprasčiausiai prarytų. Tačiau ten ji nebuvo nei karšta ar pavojinga, ji tiesiog krito ant manęs. Ir Jėzus tiesė man ranką, ir aš tiesiog jam savąją. Jis labai švelniai pradėjo traukti mane į tą šviesą, ir jo šviesoje galėjau matyti, kad buvau sudraskytas, purvinas ir sužeistas. Visur buvo žaizdas. Atrodžiau lyg suvažinėtas mašinas. Jis švelniai mane kėlė. Ir kai jis prisilietė prie manęs, viskas tiesiog dingo. Visos žaizdos, visas skausmas, visas purvas tiesiog išgaravo. Buvau vėl sveikas, išgydytas ir viduje pripildytas jo meilės. Aš norėčiau išreikšti tai geriau, tačiau tai labai sunku padaryti žmogiškai žodžiais. Tai buvo geriausias dalykas, kuris įvyko mano gyvenime. Tai yra viskas. Visas gyvenimas yra sužinoti, kokia tai meilė. Tačiau to neįmanoma nupasakoti. Taigi jis mane laikė apkabinęs, glosidamas nugarą, glosidamas taip kaip tėvo sūnų, ar mama savo dukra. Aš verkiau kaip kūdikis, iš džiaugsmo. Jaučiau palengvėjimą, buvau pamestas, o dabar surastas, miręs, o dabar sugražintas į gyvenimą. Ir jis nešė mane iš ten lauk, į viršų. Mes judėjome link šviesos pasaulio. Savyje pradėjau jausti stiprų gėdos jausmą, nes aš buvau toks blogas. Tuomet apie save galvojau kaip apie purvą, apie šlamštą. Ir pagalvojau mintise, jis suklydo. Aš nepriklausau šiai vietoj. Jis nenori manęs. Man buvo gėda. Kaip gali būti, kad aš rūpiu jam? Kodėl aš? Aš blogas. Ir mes sustojame. Nebuvome nei rojuje, nei pragare, buvome jų tarpe. Mes sustojame ir jis tarė, mes nepadarome klaidų, tu priklausai šiai vietai. Mes pradėjome šnekučiuotis, jis pasakojo man apie įvairius dalykus, jis pakvietė keletą angelų, mes peržiūrėjome mano gyvenimą nuo pradžios iki galo. Ir ką jie norėjo man parodyti buvo tai, ką aš padariau gero ir ką padariau blogo. Ir net neperėjus per visą gyvenimą, viskas buvo paprasta ir aišku. Kai aš buvau mylintis, malonus žmogus, rūpesingas kitiems žmonėms, tai padarė angelus laimingais ir Jėzų laimingu. Ir jie leido man suprasti, kad tai darė Dievą laimingu. O kai buvau savanaudiškas, manipuliuojantis, tai darė nelaimingais angelus, Jėzų nelaimingu, ir jie leido man suprasti, kad tai darė Dievą nelaimingu. Ką jie bandė perteikti man, bendrai buvo tai, kad visa mano egzistavimo prasmė buvo mylėti Dievą, mylėti kaimynus, save. Tam aš buvau sukurtas, tam aš buvau šiame pasaulyje, gyventi, mokytis, ir man nepavyko. Jie tarė man, kad aš turiu grįžti į šį pasaulį, ir aš labai nusiminiau, nes aš norėjau būti rojuje. Ką jie pasakojo man apie rojų buvo tai, jog tai yra pati linksmiausia, pati įdomiausia vieta. Aš norėjau ten, bet jie man sakė, kad aš dar nepasiruošęs.
Jie sakė, kad dar nebuvo mano laikas eiti į rojų, kad turiu grįžti į žemę ir gyventi taip, kaip Dievas nori, kad gyvenčiau. Aš pasakiau Jėzui ir angelams, aš negalėsiu gyventi šiame pasaulyje be jūsų, man plyš širdis, jei išsiųsite mane atgal. And I said that I would have, my heart would break to send me back to this world. Because they'd be there and I'd be here. Jie atsakė, ar tu nesupratai, juk mes tau sakėme, mes visada buvome ten, mes visada buvome su tavimi visą tą laiką, tu niekada nebuvai vienas ten. Tada sakau, leiskite man žinoti kartas nuo karto, kad esate šalia manęs. Jie atsakė, jeigu aš melsiuos, išpažinsiu nuodėmės Dievui, atiduosiu viską, ką turiu. Ką turiu omenyje, jie turėjo mano rūpesčius, mano viltis, svajones, tiesiog visą tai atiduoti Dievui. Ir kad bus laikas, kai jie bus šalia, ir aš žinosiu tai savo širdyje, nebūtinai girdėsiu ar matysiu juos, tačiau jausiu meilę, kaip jaučiau tada. Be there, and I would know in my heart that they were there. Wouldn't necessarily see them or hear them, but I would feel the love like I'd felt it. Ir tada pasakiau, jeigu jūs garantuojate man, kad aš galėsiu jausti tą meilę, aš galėsiu gyventi šiame pasaulyje. Ir jie atsakė, kad tai padarys. Ir tada jie mane išsiuntė atgal. Po šio patyrimo medicinos sesuo, kuris sakė, kad nėra daktaro, kuris galėtų padėti, įbėgo į palatą ir pasakė, kad atvyko daktaras ir jums atliksime operaciją. Jie išprašė mano žmoną iš palatos, o aš taip norėjau jiems ir savo žmonai papasakoti apie tai, kas man nutiko. And it's very disturbing because I was trying to tell them and I wanted to tell my wife what had happened to me. So when I passed prieš išvežant mane į operacinę, aš jai pasakiau, viskas bus tiesiog nuostabu. Ji pradėjo verkti, nes pamanė, kad tai merdėjančio žmogaus kalbos. Įdomus dalykas apie pomirtinį patyrimą yra tai, kad prisiminimai iš ten niekur nedingo. Jie labai stiprus. Ir aš tikiu, kad viena iš priežasčių, kodėl Dievas man davė šį patyrimą, buvo ta, kad jie galėčiau pasidalinti su kažkuo kitu. Nežinau su kuo, bet aš turiu galimybę pasidalinti tai su kažkuo ir galbūt tai jiems padės. Jėzus jam tarė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane.